Džiugi galimybė matyti ir girdėti žymiausio lietuvių dailininko ir kompozitoriaus Mikalojaus Konstantino Čiurlionio darbus ir vaikščioti po kūrybinę aurą persmelktą genijaus garbei pavadintą seniausią dailės muziejų Lietuvoje. Tai yra vienintelė vieta pasaulyje, kur sukauptas beveik visas šio genijaus, linkusio į vaizdinės abstrakcijas, filosofinius apibendrinimus, kūrybinis palikimas. Jei kada nors svajojate pasivaikščioti kartu su dailininku, būti įkvėptiems jo kūrybos, polėkio ir patirti širdį užliejantį meno žavumą, apsilankykite muziejuje. Kelyje, kuriuo žengiama kartu su genialiu kūrėju.